Pirmi įspūdžiai tai, kad rungtynės nepavyko ir padarėm daug klaidų, bet kažkiek galiu pateisinti, nes tikrai susidūrėm su labai fiziška komanda ir mums tikrai kiekvienoj vietoj, kiekvienojom centimetre pasitiko tikrai fiziškos, atletiškos krepšininkės, kur galbūt jos nusileidžia ūgių, bet tikrai buvo kietos jos. Jos ardė mūsų derinius ir tos klaidos netėjo iš bet kur. Be abejo, toliau tik tai eina pataikymo procentas, derinių išpildymas, nusiteikimas, atmosfera, kurią tikrai turėjom įveikti ir manau, kad kai kurios perdygė, kai kuriuom, tai tikrai buvo sunku, pirmos rungtynės tokios. Atmosfera tikrai puiki ir tiesiog rungtynės nepavyko. Bet pirmoje pusėje atrodo dar viskas kontroliuoja. Be abejo, turim išlaikyti tą koncentraciją ir aktyvumą savo 40 minučių ir trečiam kelnį kelios kvailos klaidos leido jom išskės sparnus ir tiesiog pabėgti saugiu atstumu, kurios jau pasijautė gerai. Tiesiog turim žinoti, kad krepšinis 40 minučių, ne 25. Kažkokį pozityvą galim kažką pasimti vis dėlto ateičiai? Manau, kad turim laiko, metus laiko. Turim kiekvieną krepšininkę, grįžus į klubus, dirbti individualiai. Turim nusiteikti kiekvienom rungtynėm, kad kaip jos kaip būtų paskutinės, nes neužtenka laimėti. Turi pasimti iš rungtynių daug daugiau dalykų. O kadangi atranka yra 3-4 dienos treniruočių, tai turėti atvažiuoti pasiruošus pilnumą.